Praėjusį tarp sezonite TET Kazino LKL pirmenybėse įvyko nemažai permainų tiek Utenos Juventus, tiek Prienų Birštono Vytauto gretose. Iš Prienų į Uteną ir atvirkščiai persikėlė po du žaidėjus. Vienas jų – Saulius Kulvietis. Daug kas iš tikrųjų čia manęs klausė šito, kodėl, sako, jūs čia kažkokius mainus padarėt, ar kodėl čia taip atsitiko su Utena ir Vytautu. Nu, nežinau, tiesiog gavau tokį pasiūlymą ir kažkaip seniai turėjau tokią mintį, kad visai norėčiau pabandyti pažaisti pas trenerį Šešku, nes pas jį kažkaip tokie ale mano pozicijos žaidėjai atsiskleidžia, tai galvoju, kodėl nepabandžius. Tai taip ir gavosi, kad apsikeitėm su tai Utena su tai žaidėjais. Naujų iššūkių tiesiog noris ir tiek. Kulviečio žaidimo kreivė kasmet vis kyla ir jį drąsiai galima vadinti tuo žaidėju, kuris įsitvirtino LKL. Pats krepšininkas negalėjo vienareikšmiškai atsakyti, ar jam pasiekti gerų rezultatų padėjo sunkus darbas ar talentas. 50-50, man atrodo, taip turbūt. Nesu, ta prasme, nei kažkoks ten šoklus, nei ten kažkoks atletiškas, bet kiek stengiuos dirbu ir tikrai nesu ten didelis kažkoks tinginys, bet nu, nėra, kad labai čia man tas darbas padėtų pradėti šokti ar ten dėti krepšį labai. Tai. 25-erių polėjas per savo karjerą dar nėra rungtynevęs užsienyje ir išbandęs į jėgų pajėgiausiame Europos turnyre. Kulvietis nori ir tikisi, jog turės šansą žaisti Eurolygoje. Nenoriu čia, kaip sako, burti iš tirščių, bet sportuoju, ruošiuosi, atiduodu visą savo aikštį ir ta prasme, žiūriu, kaip čia bus. Nu, labai tikiuosi, kad bus kuo geriau, tai aišku, kaip visų turbūt svajonė pažaistoje Eurolygoje yra. Tai labai norėčiau žaisti Eurolygoje, bet jau čia, kaip sako, viskas nuo tavęs priklauso. Tai bet labai tikiuosi, kad dar 25 dar širdinė ruduo, tai kad dar teks sudalyvauti. Kulvietis LKL žaidžiantis 8-ąjį sezoną iš arti matė visą lygos raidą ir pasikeitimus. Krepšininkas mano, kad didžiulį progresą padarė ne tik LKL, bet ir lygoje žaidžiantis klubai. Stipriai pasikeitė tikrai, va, visos medija dienos prieš sezoną, visi tie, visa ta, kaip sakyti, video reportažai, viskas tas keitėsi tikrai nuo pirmo sezono, kai aš atėjau, nebuvo nieko, nei jokių varžybų ten analizių, nei jokių ten tų video. Tiek lygos pačios organizatumas, tiek, aišku, ir lyga patikeitėsi, tas visas lygis, komandų, visos gal stabilumas, tikrai labai keitėsi. Kulvietis buvo Vilniaus Lietuvos ryto nariu 2012-2013 metų sezone, bet tuomet su sostinės ekipos apranga taip ir nesužaidė ne vieno mačo. Dėl nesusikloščiusios karjeros LKL Grandų klube žaidėjas nesigraužė. Buvau gal per silpną, nežinau, negavau šanso, taip neišėjo ir tiesiog taip gavosi, nežinau. Gal buvo per daug žaidėjų, užsieniečių toj pozicijoj, tai taip ir gavosi, bet nelaikau čia kažkokios savigraužos. Vienas Vytauto lyderių neslepia, kad krepšinis jo gyvenime užima labai daug vietos ir jis tiesiog mėgaujasi atlikdamas šį darbą. Realiai viskas sukasi apie krepšinį, tai sezono metu tu viskas tik apie krepšinį, tai miegas, polsis, krepšinis, nu, viskas yra vien apie tą kamuolį ir aikštelę, tai nu, mano didelė labai dalį užima krepšinis. Taip, bet taip, kad pasakyt, kad ar ten, kaip sako, reikia rinktis, ar ten draugė, ar ten krepšinis, tai aš taip nesirenku. Tiesiog dirbu tą darbą ir mėgaujasi ją. Pašnekovas LKL televizijai papasakojo ir apie savo laisvalaikį. Krepšininkas vasarą stengiasi išvykti į tolimo kelionę, o sezono metu laiką tarp treniruočių ir rungtynių leidžia žiūrėdamas serialus ar filmus. Be krepšinio vasarą, tai žinoma, mėgstu labai keliauti, po sezonos laikas stengiuosi kažkur išvažiuoti. Tai tas yra svarbiausia, žvejys nesu, žvejoti nežvejoju, bet va šią vasarą irgi pasistengiau išbandyti nemažai vandens pramogų, kas tikrai patiko. Ir o šiaip laisvalaikį sezono metu tai jis yra ką, filmai, serialai, Uno žaidimas su komandos draugais. Ir to laisvalaikio daug nėra, tai aišku, per laisvą dienos laikas stengiasi, va dabar, kai gyveni čia Prienuose, tai stengiuos nuvažiuoti į Birštoną, pažiūrėti kažką naujo. Kai buvau Utenoje, visą laiką stengdavau Utenos apylinkės apžiūrėti. Tai toks ir laisvalaikis. Kulvietis pripažino, kad turi netradicinį muzikos skonį, nes jam patinka lietuviška muzika, nors dauguma krepšininkų mieliau renkasi užsienietišką. Klausau muziką ir
esu gal toks netradicinis, šiaip mėgstu lietuvišką muziką, ten kiti, kaip sako, ten klauso tos R&B, ten tos visus, tai ne, aš mėgstu paprastą lietuvišką, tinka man. Šiaip esu visos muzikos, visą muziką galiu klausyti, tik tai gal ne tą ten labai jau trankę, ar ten labai jau tokią keistą muziką, net nežinau šitų stilių iš tikrųjų, tai klausau visokią muziką. Krepšininkas praėjusiame sezone spėjo įsiamžinti ir pikantiškoje reklamos fotosesijoje, kuri buvo skirta žaidėjo merginos parduodamiems papuošalams. Kulvietis teigė sulaukęs įvairių replikų iš komandos draugų, bet nieko itin pikantiško minėtoje fotosesijoje neišvelgė. Kai Utenoje buvau, tai draugai matė, sako, kaip ten čia modelių pavertė, jau čia krepšinį baigsi žaist, tai nieko, sakau, tiesiog paprašė, pabuvau ir tiek, nu, jokių ten pikantiškų aš ten... Nemačiau, ten pusnagis nebėgiojau.